Džiaugiamės, sunkios rungtynės, su daug pakelimų ir nuosmukių, bet turėjom kelias dienas daugiau nei Žalgiris ir tikrai prieš rungtynės jautėmės gana užtikrintai, buvom pailsėję, buvom pasiruošę. Kovojom iki galo ir laimėjom pergalę, o Žalgiris šiemet žaidžia gerai, tiek Lietuvoje, tiek Eurolygoje. Geri žaidėjai, geras trenerių kolektyvas, tai dvigubai malonu laimėti tokias rungtynės. Šiandien abu lyderiai, Lukauskas, Kšištofas, buvo beveik tušti, bet iššovė kiti žaidėjai, ar ne? Na, taip, džiaugiuosi, nors dabar turim 11 žaidėjai, bet turim maždaug lygiaverčius. Ir tas pats Darišus Lavrinovičius gana gerai jautėsi, buvo pasiruošęs, bet šiandien Žalgiris daug žaidė mažų penketų, daug darė keitimų ginamaisiais, gal jis buvo nebūtų buvęs toks naudingas aikštelėje, bet tikrai džiaugiuosi, kad nesužaidė vieni, sužaidė kiti. Pastaruoju metu Tadas Rinkūnas demonstruoja gerą sportinę formą, ką galit pasakyti apie jo žaidimą? Na, jis gavo šansą, pirmą gavo šansą jau prie tos rungtynėse, kai dar nežaidė Gintaras Leonavičius, tą šansą išnaudojo ir šiandien jis vėl savo šansą išnaudojo, padarė tai, ką gali geriausiai, sumetė savo metimus. Šarūnas Jasikevičius turėjo priekaištų teisėjams, kaip jūs vertinat teisėjų darbą? Pagal reglamentą negaliu komentuoti, žinot, viena pusė nori vienokio teisėjimo, kita pusė tokio, mes galim spausti teisėjus rungtynių įgoj, aišku, proto ribose, taip kad rungtynės įtemptos, tai manau, kad buvo visokių šilpukų, bet nenorėčiau vertinti. Apie gynybą, ar sakėt auklėtiniam kažką tai prieš rungtynės dėl gynybos ir keletą epizodų buvo, kai jautriai reagavot į gynybos klaidėlės savo žaidėjų? Be abejo, ypatingai, kai Žalgiris nubaudė 5 taškais, žinojom tas situacijas, gavom 2 lengvus tritaškius ir tikrai taip lengvai jie tos taškus atsijėmė atgal. Ir be abejo, po to reikėjo vargt rungtynių gale ir tai, kad leidėjomis pelnyti tos lengvus taškus, jie grįžo rungtynės. Kalbant apie tą paskutinę ataką, kaip viskas turėjo būti ir kaip jūs viską matėt, nes taip labai keistai viskas. Turėjo viskas būti panašiai, bet gavosi dar geriau negu norėjom. Turėjo ataką daryti Lorenzo Williamsas, bet turbūt varžovai pagalvojo keisis ar nesikeis ir to užteko, Williamsas gana greitas ir buvo visiškai laisvas. O tas epizodas, kai buvo pražanga prieš Lekavičių, metant iš 3 taškų zonos? Na, tai buvo taktinė pražanga, mes šnekėjom su žaidėjais, mes tą turėjom padaryti anksčiau, mes davėm įsibėgėti Lekavičių ir jau tik tai lemiamų momentų baudavom, turėjom nuspėti, jeigu jis įsiveržėsi, turėjom tą pražangą padaryti anksčiau, bet manau, kad kitose rungtynėse nieko nekeisim, bandysim daryti tą patį. Karubiniai sakėt, buvo pergalės? Šiandien, likus berods keliom minutėm, jau buvau nusiteikęs, kad pagirsiu savo komandą. Žaidėm gana neblogas rungtynės Europos tauriai. Gale rungtynių pralaimėjom, dabar dar vienos solidžios rungtynės. Pagyrėm, pasiaiškinam kelias situacijas, bet aišku, tik teigiami impulsai, nes sausio mėno buvo labai sunkus ir labai džiaugiamės užbaigę tokio gerų akcentų. Dar trumpam grįžtant prie Tado Rinkūno, tai buvo tam tikri galbūt namų darbai, gal specialiai sakėte Tadui, turi šansą mesk? Be abejo, nu, kaip sakant, geroj komandai. Galbūt žaidėjai sugeba daryti viską pusiau geroj komandai, arba vieni žaidėjai vieną daro geriau, kitą blogiau, tai reikia išiškinti jų savybės, jisai turi gerą savo savybę, mes stengiamės ją naudotis, kaip Žalgiris naudojasi Milakniu, tai mes naudojamės Rinkūnu. Kaip treneri, manot, kodėl Žalgiris pralaimė šiame sezone Lietuvoje tik Panevėžy? Norėtumėm, kad daugiau pralaimėtų, bet džiaugiuosi visų pirma, kad davėm kovą. Manau, kovojom iki galo, kovos neužtenka, buvo ir tritaškių metimų, buvo ir gerų sprendimų. Buvo ir išmušimų, iš vėdžių, jeigu matėte, antroji pusė pradėjo Žalgiris keisti ginamaisiais, kažkaip keista, prieš kitas komandas tas atrodo pavykdavo, o prieš Žalgirį gana strigom, bet manau, kad kovojom iki galo, džiaugiuosi, kad užsipildėm areną, tikrai yra malonu žaisti tokioje arenoje, neleidžia atsipalaiduoti, neleidžia pasiduoti be kovos.